Pas mus reikalai tokie, kad lieka net nepilnai savaitė, ko gero 6 dienos iki drifto apdovanojimų. Tai ši savaitė man lieka susitvarkyti mašiną, ją pasiruošti pilnai, kad jinai dar kažkiek gražiau atrodytų. Ir labas vakaras, aš jau sveikinus su jumis iš garažo. Nuo šito video, manyčiau, turėtų prasidėti kur kas geresnis, stabilesnis ir ryškesnis vaizdas, nes įsigijau stabilizatorių, ant kurio dabar kamera ir yra prikabinta. Tik su apšvietimu dar nesugalvau, kur čia man jį reikėtų pritaisyti. Na, bet reik manyti kažkaip gal kažkur... Sumastysiu pritaisyti mikrofonas, viskas kaip ir vietoj. Tai žodžiu, matokias šiek tiek savo iš ankstinės kalėdų dovanas. Pasidovanojau. Matysim, ar iš čia man tarnaus, ar atsibos, bet gal nebus labai didelio diskomforto. Reikia matyti, bus gerai. O pas mus reikalai tokie, kad lieka net nepilnai savaitė, ko gero 6 dienos iki drifto apdovanojimų. Ir šiemet yra surengta turbūt neįlinė šventė, ar tai, kaip užvadinta organizatorių, tai yra drifto klasės susitikimas. Tai bent per savo visus metus, kiek aš važiuoju, nelabai tokios parodos, pabrėšiu parodos, nesu matęs drifto istorijoj. Kiek yra minėję, kad kažkada lyg bandė tokį dalyką padaryti, bet dėja jis ten nelabai baisiai pavyko, nes darė pavasarį prieš sezoną. O dabar tokia paroda vyks, manau, kad pirmą kartą Lietuvos istorijoje, ir manyčiau, jinai pavyks. Tai į ten važiuosiu ir aš, ir daug mano bendraminčių, kolegų. Tai padarysim gražią, manau, šventę, tai ši savaitė man lieka susitvarkyti mašiną, ją pasiruošti pilnai, kad jinai dar kažkiek gražiau atrodytų. Aišku, organizatoriai prašė, kad jos labai neatsackint, geriau jinai tegul ir būna su tais kovos randais po sezono, tai bus, manyčiau, daug įdomiau žiūrovams ir fanams. Tai aš dabar... Bandau susitvarkyti su savo galiniu buferiu, nes Marijampolėj biški kabinau su šito vieta. Tai dabar čia palipdžiau biški stiklo audiniu, nelabai baigi gražiai, ir čia kampukas buvo nulūžęs, tai jį irgi sulipdžiau. Tai leidžiam stiklo audiniui suaušti, taip pat ir čia. Ir manyčiau, rytoj baigęs darbus, eisiu prie buferio, reikia turbūt, kad pasišpakliot šiek tiek. Matysiu, ar aš jį čia pilnai pabandysiu subaigti ar ne, bet jį reikia susitvarkyti, paskui įsivarysiu mašiną taip pat į garažą, nes jinai dabar lauke apsnigta, bet gerai, kad tenta užklojas, tai dėl to nebaisu, tai bus jinai visa švari, tvarkinga. Tai ją įsivaryt, dar reikės išsivalyti, išsiblizgint, dar pasikeisiu priekinius ratus. Galvoju išsidėti 18, taip pat rastavkė, žodžiu, išplatinti tokią mašiną, padaryti show-offui, kad būtų vaizdas ir taip toliau. Tai ši savaitė yra kosmininės, iš tikro net neplanavo aš jie į parodą vežti savo mašinos, bet taip išėjo, kad vešiuos. Ir daug dalykų reikėjo padaryti, kad ta tokia paroda gautųsi ne šiaip kaip pitai, o tiesiog, nu, tiesiog net ašodžio prasme paroda. Tai norėsis ir palapinės, ir kažkokių gražių grindų, kažkokio stalo, atributikos, tai bus ir merčo, bus ir lipdukų. Tai vat visokius tokius dalykus norisi susidėlioti ir kad viskas atrodytų gražiau. Tai už tai aš čia dabar šią savaitę ir pavargsiu, plus dar darbų iškritė nemažai. Tai, na, gal kažkaip suspėsiu. Dar ačiū žmona padeda prie šito viso reikalo, tai labai jai dėkingas. Ačiū, nežinau, kad žiūri. Tai va tokie darbeliai manęs laukia šią savaitę, reik manyti viską suspėsiu. O dabar būtinai paspaudžiam laiką ir keliaujam žiūrėti toliau. Na, pagaliau ketvirtadienis ir priejau jau prie bemvučio į garažą, tai susišpakliavau šiek tiek. Na, aišku, pirmas špakliavimas, greičiausiai dar ir antro reikės.
Ir dar šitą kamputį. Lauksiu, kol sudžius, bet žodžiu, reikia eiti dar įsivaryti man ir BMW į garažą. Nes jisai laukia, apsnigtas, tai reikia mes tentą įsivaryti, kad biškiai pašiltų ir dar prie jo darbelių bus. Birbinau, blemba, tam lauke pastatyti nėra gerai, bet neturėjau ką daryti, reikėjo man pasistatyti į lauką, palaikyti, o dabar reikia įsivaryti į garažą, biškį tegul atšyla, nes įsistovėjus, tai vau, nebuvau dar tiek ilgai sukę starterių, blemba, jau galvojau, tas dar užlinks, nes pradėjo bendeksas išmušinėti, nu gerai, tegul biškį pašyla, sušyla ir varau į garažą ir toliau reikia visą apeiti, sužiūrėti ir apsitvarkyti. Pažiūrėkit, kas per grožis. Ratukai kokio gražumo, blizgų žėri, padangos išjuodintos ant priekio. Pažiūrėkit, kas čia uždėta, 18 galiniai ratai. Dar nežinau, kaip jie išsisuks. Nu, bet bus įdomiai. Tai žodžiu, buferiuką realiai aptvarkiau. Špaklių greit sušveičiau su šiam. Ir nupučiau taip ant greito. Šilta, paplušėjau šiek tiek, prasivaliau buferį, nu, kaip matyt, nieko ypatingo, bet svarbu, neišdaužytas toks, bent turi spalvą ir dera ant mašinos, ratukai iščiustyti, išbombinti, priekį irgi nesveikiu užmauti, tai dabar liko realiai saloną dar eiti išsivalyti, išsikrapštyti, bet nespėsiu, turiu važiuoti kirptis, apsikirpti šitą visą šalmą, kad gražus būčiau per paradą. Kas daugiau, ne daugiau, gal nieko, kuriasi važiuoja, antralą užsikrausim ir nusivešim penktadienį, tai yra rytoj, vakare, pasidarysim stendą, nu, pamatysit, bus, stiprus stendukas, turėsim visko, žodžiu, ir marškinėlių, ir džemperių, ir kepuraičių, ir lipdukų, nu, visko. Jo, gražus bambutis. Priekis dar nepadarytas, bet realiai, ką čia buferį tik uždėti, ir lenta, ratukai, bombiniai. Na ką, bemutis žėri, blizga, žiūrėkit, nupoliruotas, viskas, žiba. Šiaip ne taip, įveikiau bemutį, išgražinau, iščiustinau, tai dabar spindi, žėri, žodžiu, iš salono buvau įlindęs. Kol į galą įlindau, tai galvojau dubens kaulus, rankas, viską išsilaužysi, kol tarp lankų įsirangiau, bet šiaip netaip įlindau. Tai dabar eisiu dar šiek tiek į kambarį daiktų pasidėliot, kol kas čia kas į parodą kelis daiktus pasidėjau, ką reikės vežtis. Tada reikės eiti ekiam šeštą natralą nusivaryt ir tada pasikraut bemutį ir važiuot šiandien vakare dėt mašiną į parodą, statyti stendus, taip toliau. Nu, žodžiu, ruoštis yra veiklos sočiai. Tai va tiek, žodžiu, einu kambarin ir deduos kitus daiktus, kurių mum reikės šiandieną. Labai tikiuosi, kad oras nesubjurs bevažiuojant ir neapsniks ar neaplys bemučių. Baisiai kaip.
Na, jeigu ką, tai ten tada teks valyti. Vis, einu ruoštis toliau.